Labą dieną. Labai malonu visus matyti ir mes su Birutė kalbėjom, kad čia turbūt yra pirmas toksai renginys, kur mes galime apmastyti savo profesiją ir žiauriai geras dalykas, kad toksai renginys atsirado. Tikiuosi, kad jisai taps kasdienybė, ne kasdienybė, tradicija, atsiprašau, kasdienybė turbūt mūsų darbe gali būti profesijos apmastymas. Mes pagalvom, kad šita tema profesionalo išpažintis, mes galim pakalbėti, papasakot apie savo darbo metodus, apie tai, kaip mes renkam ir tikrinam informaciją. Ir taip supaprastintai, galbūt ne visai tiksliai, mes darbus skirstomės į dvi dalis. Mano yra darbas su žmogiškais šaltiniais, informacijos rinkimu, iš žmonių, bendravimu su žmonėmis, o Birutė renka duomenis registrų centre, registruose, bylose ir taip toliau. Ir mes taip ir suskaidam savo pranešimą po 7 minutes. Pradės Birutė. Sveiki visi. Tai kaip Dovydas ir sakė, aš norėčiau pakalbėti apie tiriamosios žurnalistikos dalį, kuri, man atrodo, yra labai svarbi, kurią aš domiuosi labiausiai ir be kurios yra neįsivaizduojama nei tiriamoji žurnalistika, nei artėjimas prie tiesos, apie kurį čia jau buvo kalbėta. Tai yra apie duomenis, jų atvirumą ir jų rinkimą. Ir kadangi yra nedaug laiko, bet pranešimas vadinasi profesionalo išpažintis, tai aš pabandysiu išryškinti kelias problemas, su kuriomis mes, tiriantys žurnalistai, susidurėme savo kasdienybėje. Tai žiūrint iš vienos pusės, tiriamoji žurnalistika tikriausiai gyvena dabar aukso amžiuje. Na, niekada anksčiau nebuvo tokios atviros viešosios erdvės, kokia yra dabar. Mes, nežinau, galim keliais mygtukų paspaudimais paguglinus sužinoti, kas yra vienas ar kitas žmogus. Mes turim registrų centrą, kur galim per minutę sužinoti, kas valdo kokią nors įmonę. Mes turim labai daug duomenų bazių, iš kurių mes, tiriantys žurnalistai ir apskritai visi žurnalistai, renkam informaciją kasdieną. Ar tai būtų politikų duomenis, ar tai būtų kažkokios mokesčių, turto deklaracijos, ar tai būtų rinkimų duomenis ir taip toliau. Bet iš kitos pusės, tada, kai žurnalistai sėkmingai išnaudoja tuos duomenis, ypač temom apie politikus, apie politinę korupciją, apie politikų ir verslo ryšius, kažkokius neskaidrius ir taip toliau, tada politikai kažkaip sumasto, kad reikėtų tuos duomenis nuo žurnalistų ir nuo visuomenės, pirmiausia nuo visuomenės, paslėpti. Ir tikriausiai, kuo žurnalistai sėkmingiau naudoja tos duomenis, tuo daugiau kyla visokių bandymų tuos duomenis slėpti. Ir iš tikrųjų, kas man kelia nerimą šitoje srityje ir pirmoji problema, kurią norėčiau išryškinti, tai yra, kad mes per pastarosius 5 metus turėjom tikrai ne vieną, ne du, ne tris daug bandymų nuo visuomenės ir nuo žurnalistų slėpti informaciją. Politinių bandymų. Ar tai būtų garsusis registrų centro skandalas, apie kurį tikriausiai visi jūs žinote, kai žurnalistam tiesiog buvo nebeleista gauti duomenų, ar tai būtų, turėjom netgi atveju, kai buvo bandoma slėpti politikų, rinkimuose dalyvavusių politikų duomenis. Tai šitos tendencijos, jos vis atsikartoja ir aš labai džiaugiuosi, aš manau, kad sprendimo būdas šitai problemai, aš džiaugiuosi tuo, kad žurnalistai, net ir būdami labai skirtingi, dirbdami skirtingose redakcijose, tose kritiškose situacijose sugeba susivienyti. Ir man atrodo, kad žurnalistų solidarumas ir šitos problemos viešinimas ir, aišku, visuomenės reakcija į šitos klausimus, tik tai tikriausiai ir lėmė tai, kad tiriamoji žurnalistika šiandien nėra apribota, kad mes galim naudotis duomenimis, kad mes galim dirbti savo darbą ir kad didžioji dalis bandymų, kažkaip užverti duomenis nuo visuomenės, informaciją nuo visuomenės, jie buvo nesėkmingi. Kita problema, kuri man kelia dar daugiau nerimų, su kuria savo darbe susiduriu beveik nuolatos, tai yra bendrasis duomenų apsaugos reglamentas arba vadinamasis badaras. Iš tikrųjų, šitas terminas daliai žurnalistų, aš manau, kad yra tapęs savotiškų keiksmažodžių. Taip yra todėl, kad dokumentas, kuris šiaip jau Europoje buvo sukurtas tam, kad būtų apsaugotos žmogaus teisės, Lietuvoje yra naudojamas varžyti žodžio laisvę ir tam, kad valdininkai galėtų kaip už širmos, kaip už uždangos tam tikros pasislėpti nuo nepatogių žurnalistų klausimų. Ir tikriausiai dauguma žurnalistų tikrai yra gavę atsakymą, prašydami kokios nors informacijos ar duomenų iš valstybės,
iš institucijų yra gavę atsakymą, kad tų duomenų negaus, nes tai yra badaras. Badarų šiais laikais yra virtę beveik viskas aplinkų ir mes esam turėję tikrai, mano nuomonė, absurdiškų situacijų, kai, nežinau, sužinoti, kiek kartų koks nors verslininkas lankėsi vyriausybė ir susitiko su premjeru, negalima, nes badaras, nors tas verslininkas galbūt turėjo įtakos politiniam sprendimam. Sužinoti, kas yra kokias nors institucijos viešųjų pirkimų komisijos nariai ir kas sprendžia, kas laimės konkursus ir kam atiteks valstybės pinigai, negalima, nes badaras. Ir taip toliau ir panašiai ir galima būtų vardinti, vardinti ir vardinti. Tai šitoje srityje dabar tikriausiai badaras yra tas dalykas, kuris man kelia daugiausiai nerimo. Ir aš nežinau, kaip tą problemą įspręsti. Man atrodo, kol žurnalistai nenueis į teismus, galbūt ir susivieni, ir kol nesukurs aiškių taisyklių ir aiškių precedentų, kada ir kaip valdininkai turėtų teikti informaciją žurnalistam ir kaip turėtų naudoti badar, tol šita problema bus neišspręsta ir tol mes visą laiką gyvensim tokiam šešėlėje ir tokioj grėsmėje, kad kai tavo klausimas jau taps pakankamai nepatogus, tau galės pasakyti, kad tos informacijos tau tiesiog neduos. Ir rezumuojant visą šitą potėmę ir mūsų darbo kasdienybę vat šitoje duomenų rinkimo srityje, kuri yra labai labai svarbi tam, kad mes surastume tiesą ir praneštume ją visuomenį, man atrodo, kad mes, tyrinti žurnalistai, esam ant tokių svarstyklių. Ir mes nuolat laviruojam tarp to aukso amžiaus ir labai atviros viešosios erdvės, apie kurią aš kalbėjau pradžioje, ir tarp bandymų tai riboti ir įvairių draudimų. Ir čia tikriausiai yra nesibaigiantis procesas. Mes tikriausiai visą laiką laviruosim tarp šitų dviejų pusių, bet aš labai tikiuosi, kad niekada nenutiks taip, kad draudimų ir ribojimų pusė nusvers viską iki galo. Tai va, mano 6 minutės jau baigėsi, tai dabar Dovydas papasakos apie kitą mūsų darbo sritį. Aš tik tai dar įsikišdamas į tavo aptartą darbo sritį pasakysiu, kad sužinoti apie tai, pavyzdžiui, kokia buvo turto deklaracija išrinkto politiko prieš, tarkim, prieš kelias kadencijas, buvo bandoma šitos duomenis užverti, mes, tarkim, buvo bandoma padaryti taip, kad jeigu politikas baigė savo kadenciją, jo turto deklaracijos tu nebegali sužinot, bet per farus rodyti žmogaus veidą, girto ir kažkokio patekusio žmogų į avariją be jo atsiklausimo yra viskas ok, badaras šitos vietas negina. Svarbiausia yra, kad būtų apsaugoti politikai. Bet man atrodo, mes taip truputį iš kito galo pradėjom dėl to, kad duomenis mes dažniausiai naudojam tam, kad patikrintume informaciją, kurią pirmiausia surenkam iš žmonių. Ir aš galvojau, interviu žanre, tai turbūt mes neturime tokių problemų kaip duomenų rinkimo žanre, nes tai specifinių problemų tame nėra, bet yra pats interviu, galbūt yra šiek tiek specifinis dirbant tyriančio žurnalisto darbą, dėl to, kad interviu mes galime suskirstyti į dvi dalis. Tai yra viena dalis interviu prieš interviu, kurių, tarkim, dirbdamas aktualijų žurnalistų, bent jau aš turėjau pakankamai mažai jų, tai būdo reta išimtis, kad interviu, kur tu kalbi nespaudai su kažkuo ir jokiom formom to nenaudoji, tiesiog tam, kad suprastum, kokia yra viena ar kita verslo sritis, kas vyksta kažkokiam politiniam lauke arba socialiniai srityje. Tokių interviu aktualijose paprastai bent jau aš tai nedarydavau, bet tyriamojo žurnalistikoje tai dažniausiai yra pats pirmas žingsnis, kurį tu padarai, gavęs impulsą apie temą. Tai yra, temą tu gali pats sugalvoti, gali aktualijos padiktuoti temą, gali kažkoks žmogus apie tai pranešti, bet ką pirmiausiai tu darai, tu bandai suprasti, kas vyksta toje srityje. Tarkim, paskutinis mūsų, naujausias mūsų tyrimas buvo apie tolimųjų reisų vilkikų išnaudojimą, didžiosios vairuotojų, atsiprašau. Ir vilkikai irgi išnaudojami, bet tik mes apie tai nekalbam. Tai vairuotojų išnaudojimą ir aišku, toj srity bent jau mes su Birutė nieko nežinojom ir mūsų komanda taip pat visiškai to neišmanėm ir tada tu bandai suprasti, kokios yra įmonės svarbiausios toje srityje, kokie žmonės priiminėja arba kokios institucijos priiminėja sprendimus, kokie politikai domisi šitą temą ir teikia pasiūlymus. Ir tam, kad tu suprastum visą šitą kontekstą, pirmiausia, tu padarai seriją pokalbių su žmonėmis, kurie tiesiog tau pasakoja ne diktofonui, kad tu suprastum, kaip čia viskas dėliojasi. Ir kada tu visą tai supranti, tada pradedi organizuoti interviu. Ir mūsų taktika yra tokia, čia turbūt nieko naujo, mes pirmiausia kalbinam tuos žmonės, kuriems kalbėti su mumis nekelia problemų. Tai pavyzdžiui, kalbant apie tarkim, tos pačius furistus, tolimųjų reisų vairuotojus,
Tai tarkim, profsąjungos yra suinteresuotos kalbėti su mumis ir dalinti su mumis medžiagą, mes iš jų surinkam informaciją, tada tikriname savais kanalais ir tada tai, kas pasitvirtina, tai, kas yra svarbu mūsų tyrimui, dedamės į kažkokį chronologiją. Visą laiką susidedam visus savo pokalbius ir surinktą informaciją į chronologiją, nes kai 9 faktus sudedi į chronologinę tvarką, labai dažnai paaiškėja 10 koks nors naujas faktas, apie kurio tu niekada nematei. Ir interviu, kurie yra tie tokie jau patys problematiškiausi, kada tu klausi atsakomosios nuomonės arba tarkim, tolimųjų reisų vairuotojų atveju, kai tu kalbini žmonės, kurie bijo dėl savo darbo, dėl to, kad jie bus atpažinti, išmesti, neteks vizos, deportuoti ir taip toliau. Tokius interviu tu stengiasi atidėti tam laikui, kai tu jau pakankamai gerai suprasi kontekstą, kvailų klausimų nebeuždavinėsi ir kai tu žinosi, kaip iš to, ką ta žmogus gali papasakoti, kaip iš jo gauti kuo daugiau informacijos. Tai čia tokia turbūt yra tyriamosios žurnalistikos specifika ir dar vienas specifinis tyriamojo žurnalistikoje dalykas, tyriančio žurnalisto interviu yra, kad dažniausiai, beveik absoliučiai visais atvejais, tarp tavęs ir tavo pašnekovo tvyro vienokia ar kitokia įtampa. Tai įtampa yra dėl to, pavyzdžiui, kad žmogus bijo netekti darbo, jisai bijo su tavim kalbėti. Dabar kaip tik mes atliekam vieną tyrimą, kuriame beveik visi žmonės su mumis bijojo kalbėti. Kai mes tyrėm premjerą Saulių Skvernelį, taip pat žmonės, kurie dirbo jo aplinkoje, bijojo su mumis kalbėti, nes įsivaizdavo, kad jisai valdo slaptąsias tarnybas ir gali žodžiu su jais susidoroti. Tai dėl įtampa susidaro dėl to, kad žmonės bijo dėl savo padėties. Kita įtampos dalis yra toksai nepasitikėjimas, nes dažnai profesionalas, kuris dirba savo srityje ir mato kažkokius dalykus, jisai nebūtinai žinos, koks yra tavo darbas, kokia yra tavo intencija ir jisai gali tavim nepasitikėti ir galvoti, kad tu čia bandysi parodyti iš vienos ar iš kitos pusės, kad galbūt jisai tau atsivėręs ir tau papasakojęs informaciją, pats įkliusi kažkokius pastus ir to pasitikėjimo tu beveik negali užsitarnauti, jeigu tas žmogus nežino tavo prieš tai darytų darbų, tik tai turi kažkaip įkalbėti žmogų prabilti ir pasidalinti tą svarbią informaciją. Dėl tos priežasties mes labai dažnai bombarduojam žmonės žinutėmis, skambučiais, tam tikrų nustatytų laikų, mes ten tarkim vieną kartą paskambinę, jis atsisako, po 2 savaičių tu vėl skambini, va čia mes dar tą surinkom, gal jūs dar sutiktumėt pakalbėti visgi. Ir taip, ir tai yra visiškai tokia tyriančio žurnalisto specifika, kuri bent jau dirbant aktualijose retai su tuo susidurdavau. Ir kitas dalykas turbūt irgi tokia specifinė tyriančio žurnalisto interviu arba rinkimo informacijos dalykas yra saugumo priemonės. Mes jau visiškai savo kasdienybėje naudojamės saugumo koduotomis žinučių programėlėmis. Retai, kada su šaltiniai susirašinėji per Facebooką, netgi WhatsApp'ą, tam yra rimtesnės programėlės, kaip pavyzdžiui Signal arba VickerMe, tai yra žinutė iškeliaujant iš tavęs yra užkoduota, patekusi į bokštą, jinai yra perkoduojama ir iškeliauja pas kažkokį žmogų, su kuriuo tu susirašinėji. Ir tai bent jau kaip rodo teisminė praktika ir kaip baudžiamosiose bylose, tarkim, yra sekami kokie nors narkotikų prekeiviai, tai akivaizdu, kad bent jau policija, teisėsauga tų žinučių iššifruoti negali, jie gali tik fiksuoti faktą, kad iš čia iškeliavo žinutė, čia buvo gauta žinutė, bet kas tenai buvo, jie atskleisti negali. Dėl tos priežasties, kai mes bendravom su kažkokiais informuotais šaltiniais žmonėmis, kurie bijo dėl savo padėties, visą laiką rekomenduojam įsirašyti Signal programėlę, kuri yra paprastesnė, jinai tokia veikia kaip paprastos žinutės, arba jau VickerMe, kuri yra labai nefunkcionali, nepatogi, bet jinai daug geriau koduoja pačius pranešimus. Ir kabinete mes aprašėm, kai tu eini susitikti jau su tais pačiais slapčiausiais šaltiniais, kur žmonės gali labai nukentėti dėl to, ką pasakoja, visą laiką nesinešam telefonų, iš anksto susitarėm vietas, kur mes susitiksime, nesinešam skaitmeninių laikrodžių, dėl to, kad tai nėra sąmokslo teorija, iš tikrųjų slaptosios tarnybos, turbūt ne tik slaptosios, visa teisėsauga turi įrankius, kurie leidžia sekti tokius prietaisus. Ir tavo tikslas yra ne save apsaugoti, nes man tai nieko neatsitiks, kad aš susitikau su kažkokiu slaptu žmogumi, bet tavo tikslas yra apsaugoti tą žmogų, nes kada tu su juo susitiksi ir jeigu jam po savaitės jisai nukentės, nes jisai buvo stebimas, jisai nepasitikės tavimi ir per visą rinką, per visą šaltinių rinką nukeliaus pranešimas, kad tu esi žurnalistas, kurio pasitikėti negalima. Tai va, lygiai 15 minučių. Labai ačiū jums.